Iki rinkimų liko visai nedaug, tačiau liberalų sąjūdžio pirmininkas Eligijus Masiulis laiko sportui visada atranda. Jam kompaniją palaiko partijos kolega Mindaugas Lapinskas. Tai kaip kampanija vyksta? Geriau, Mindaugai, nebūna. Vietų kiek turėsit Seime? 20, tai mažiausiai. O kodėl tokie užtikrinti jaučiatės, kad tiek balsų daug surinksit? Mindaugai, įmu tavo rykį. O užtikrinti todėl, kad mūsų žmonės palaiko ir mes tą palaikymą labai jaučiam. Ha, tai šie metai bus lūžio metai tikriausiai. Arklys man. Na, kiek gali žmonės kentėti tas nesąmonės ir aš manau, kad vieninteliai išeitis yra liberalai. Ar iš Paulausko reklamų juokas neima kartais? Žinai, Mindaugai, senai man iš Paulausko juokas nebeima. A progresiniai bus mokesčiai? Nu, kaip tau į galvą tokie klausimai ateina. Liberalai yra tie, kurie visada pasisakė prieš progresinius mokesčius, tik per mūsų lavonus jie atsiras. O laikraščiuose mačiau tokią reklaminę kampaniją baisę, kur sakot, kad jeigu neateisi, tai bus kas ateina į Seimą. Balsuot. Tai mes tiesiog sakome, kad žmonės turi ateiti rinkimus, nes jeigu jie neteis, tai gyvensim, kaip gyvenom iki šiol. Brolau, matas tau. Gal tu geriau į Seimą eik.